įjungėm labai gražią progą, labai šimtmečio šventimo metai. Ir aišku, daug kas klausia, kodėl tas krepšinis užaugo ir taip tvirtai stovi Lietuvos, sakykime, pasaulio, Europo ir panašiai. Tai aš jiems visą laiką aiškinu, kad visų pirma tai dėl žmonių, dėl trenerių, dėl tų, kurie kasdien dirba. Ir tas krepšinis unikalus dėl unikalių žmonių. Tai mes norėjom pradėti tokį ciklą, sakykime, tos krepšinio patirties, kuri buvo kaupta ilgus metus, tiesiog parodymo, diskusijų tokių įgyvendimo ir panašiai, su žmonėm, kurie matė to krepšinio raidą, kurie dalyvavo tos raidos vystyme ir to krepšinio statyme. Tai šiandien yra pirmas toks susitikimas ir aš labai dėkoju gerbam treneriui, kuris turbūt geriausia iliustruoja tą krepšinio unikalumą per savo asmenybę, per savo treniravimo stilių, kūrybiškumą ir panašiai. Ir aš labai džiaugiuosi, kad man pačiam teko su treneriu daug seminarų dalyvauti, ne tik Lietuvoje, sakykime, ir visa kita. Ir visi, aišku, jie yra savaip unikalūs. Tai šiandien aš paprašiau trenerio perteikti porą valandų, pakalbėti su mumis visais, aišku, ir nufilmuota tas mintis, gyvenimo patirtį, nes tikrai ir su savo treneriais, kurie mane treniravo, esu daug kalbėjęs, sako, velnės, išleidi vieną kartą ir tada supratai, tą blogai darėjai, išleidi antrą kartą, tą ir sako, ant trečios kartos, sako, mes jau pradedam suprasti, nu, iš tikrųjų veiksmingą, efektyvų darbą. Tai vat, kad sumažintą laiką, sakykime, tos patirties įgyjimo ir suprasti esmę, nes problemų, nors, aišku, Lietuvos krepšinis yra stiprus, viską turim aibę, ir apie tai šnekam, ypatingai, kai kalbam apie ankstyvą specializaciją, apie per mažą dėmesį fiziniam rengimui. Ir aš manau, kad jeigu tai suprastume ir gyvenime į kasdienį darbą, tų žaidėjų būtų dar daugiau ir rezultatai, sakyčiau, dar būtų geresni. Tai gerbiamas treneri, labai ačiū, kad jūs sutikot. Mes taip sutarėm, kad pradžią treneris teorinę padarys, truputį papasakos apie savo požiūrį, patirtį, sakykime, kas link trenerio, tai yra daugiamečio krepšininkų rengimo ir po to, aišku, perėsim prie praktinės dalies. Tai gerbiamas treneri, ačiū labai ir galim po truputį ir įsibėgėti. O aš manau, nežinau, kaip jūs nustatysite, ar po to klausimai, ar iškart klausimai ir visą kitą. Čia jau jūs pasakot. Ačiū labai. Dar kartą labą dieną. Ir pradėsiu nuo to, kad užduodau klausimą matematinį pradžioj. Dvi komandos po 5 žaidėjus. Aikšteliai yra 10 žaidėjų. 10. Jie žaidžia 40 minučių. Visi. Jokių keitimų nėra. Uždavinys. Aritmetiškai, kiek žaidėjas yra su kamuoliu? Aritmetiškai. Dieve mano, nejaugi sunku padalinti 40 iš 10. Jūs ne pirmi. Aritmetiškai po 4 minutės. Centrai dar mažiau, į žaidėjai turbūt po 10-12. Su kamuoliu. Kas toliau yra? Fizinis paruošimas. Bėgimai, šuoliai, stumdymasis, atletiškumas. Kai dabar sako, oi, dabar krepšinis netoks, dabar atletiškas. Sakau, mėly mano, jūs nuėkit, pažiūrėkit, Motiejūnas nuvažiavo prieš 2 metus, ar prieš 2, į Japoniją ir pasižiūrėjo regbį. Vat yra Domantas to. Jis už galvos susijėmė. Jūs matėt kada nors šitą varžybas regbio moterų 7-7? Nematėt? Tai pasižiūrėkit, koks atletiškumas tai. Ten pusiau imtynės, duoda į žemę, metą, ko už kojų grėbė. Visoj aikštėj 7, nu ten trumpiau žaidžia. Tai vat aš noriu apie tai pasakoti. Dabar apie tai, kad ankstyva specializacija. Nu, nežinau, dabar reikėtų mikrofoną išjungti, bet tiek to, tada gale aš kai išjungsiu, tada pasakysiu, man priminkit. Vieneri metai vaiko prilygsta liūto, tigro vieni metai prilygsta vaiko 6 metų. Taip? Žmogus gyvena ten 96, šuva ar tigras 16. Taip?
metų laiko jų niekas nedresiruoja. Niekas nedresiruoja jų. Mes pradedam nuo krepšinio. Va čia aš noriu jums parodyti. Toks schematiškai. Aš sulyginsiu su kitom sporto šakom. Aš keliu štangą 100 kg. O Gintas Laurinavičius kelia 50. Jam yra šansa prieš mane laimėti. Aš metu fiziškai stiprus, metu nuo 6 metrų linijos, taip. Kitas yra silpnas, jis nedame, tai iš vis iki krepšio. Tai va čia eina kalba apie fizinį rengimą. Kas tai įeina? Įvairius žaidimai, vis, kas tik tai yra. Čiožimas. Galiu pasakyti, nuo duodavo futbolą, tai būdavo rinktiniai, žalgirį. Aš jums galiu pasakyti, savo akim, Menragiai, antram, prie antro pležo, ten buvo tokia aikštelė. Arvidas mūšė 2 įvarčius, krisdamas per nugarą. Dabar duokit futbolą, ne vienas nemoko. Ten būdavo kaip saldainis, jeigu duodi, tai kaip saldainis. Dabar toliau yra žaidimas, aš duodavau lengvatlečiam su ledo rytulio tą lazdos apačią, tik tai pirštinė susidėdavo su šaškėm ir ant sulenktų kojų. Rėkdavo, klykdavo, duodavo regbį su prižeminimu ant čiužinio, su įmetimu į krepšį, su tikrų regbio kamuoliu, futbolą. Žaisti reikia, žaisti su tais vaikais reikia. Iki to laiko, kada prasidės jau brendimas. Aš nuėjau pas šitą Kijevę, pas Volkovą. Volkovas buvo sporto ministras. Sako, Volkovai, sakau, jis apsidžiaugė, kad aš atėjau. Ir apsidžiaugęs į skambutis, tik įėjau skambutis. Sako, supratau, sako, kas yra. Tik ką mane nuėmė nuo ministrų. Nu, ne tam esmė. Nuėjau pas Platonovą. 15 metų buvo virtreneris plaukimo. Tarybų sąjungos. Universiteto, Kijevo universiteto rektorius, profesorius. Man padovanojo knygą. Čia daug kas nuėjęs nusirašinėjo. Ten Štombergas, Serpinas ir kiti nusirašinėjo savo diplominiam darbui. Ne, bet ne tam esmė. Aš sakau, pradėti reikia raumenų auginimui, kada atsiperkamumas yra, prasideda antrieji lytiniai požymiai. Nu, plaukotumas darosi, visa kita. Jis sako, aš jumis nežinau, sako, bet tai gerbiu jūsų nuomonę, bet jinai yra klaidinga. Sako, kodėl? Iki to reikia. Pas mumis dabar pradeda kalba tokia eiti, buvo visą laiką. Oi, duosi su štanga, tenai sumažės ūgis. Tai aš sakau, ar žinot, kokia sporto šaka daugiausiai kenkia ūgiui? Nežinot? Pasakysiu. 2 sporto šakas. Tai vairininkas 8-vietiai, nes ten renka tokius, kurie 50 kg sveria. Ir žokėjai, matėt kokie. Ir bėgikės mergaitės, matėt kokios, va tokios, iki man iki diržų. Tai tos sporto šakos turbūt nėra. Atėjo Pušinaitis, į pažįstą turbūt Pušinaitį Algį. Atėjo Pušinaitis pas Plungius po 11 klasių, 1,89 m. Pradėjo dirbti su štanga, pritupimai, spaudimas gulo. Po metų laiko pasimatuoja 1,98 m. Kur čia tas sumažėjimas? Plius dabar, va čia, va, treniruokliai. Pritupimų nereikia. Gali daryti. Va čia šiandien parodysim su asistentais, parodysim, kaip Arvidui buvo po traumos sumažėjęs, reiškia, keturgalvio šitos galvos 8 centimetrais. Be jokios štangos per 1,5 mėnesio mes jam priauginom tos 8 centimetrus. Čia apie, toliau eina apie techniką. Aš plaukiu šuniuku, Gintas plaukia krauliu. Dabar pradeda kalba apie techniką.
Jeigu duoda vaikam, aš pasižiūrėjau, 7-8 metų mesti tritaškį ir jis kaip sliekas po kastuvų rangos ir jūs čia vadina treniruotę? Metus laiko 15-16 metų ima į sunkumo kilnojimą. Žinot, ką jie kilnoja metus laiko? Neatspėsit. Pagalį, kuris sveria turbūt 30 gramų. Pats judesys, atvažiuodavo šičia, vat, Woodberis, dar kiti, užsimeta štangą, žiūriu alkūnę va šičia. Sakau, su štanga tu esi jau ant tu, ne jūs, o tu, jau tu jau esi išmokęs šitos judesius. Ir štangistai daro su lazda, kad išmoktų judesi. Bagatskis mane pakvietė į Rygą, susirinko ten virš 100 žmonių ir vienas toksai, rusiškai čia suprantat, visi turbūt, nu nors ne valstybinė, klausė tenai, kaip jūs žiūrit į štangą? Sako, teigiamai, ne štanga gadina, o nemokėjimas su ja elgtis. Bagatskis paskui atėjo klausė, sako, žinot, kas čia toks? Sako, ne. Sako, čia kaip jūsų Savickas. Sako, labai jūsų atsakymas jam patiko. Tai yra pilna pratimų dabar, treniruoklių visą kitą. Dabar eina taktika. Aš buvau 400 čempionas, daugkartinis Lietuvos. Bet tai jeigu aš bėgčiau kilometrą, nu aš bėgdavau čia krosą, laimėdavau, bet tik kaip pavyzdį. Ir jeigu aš kilometrą bėgdamas pirmus 400 pasileidžiu taip, kad jau po to 600 paskui jau liežuvis ant pėties, o jis gražiai, kitas gražiai išdėsto savo. Dabar apie kokią taktiką aš galiu kalbėti, amžinatilsi treneris nesakys jo pavardės. Apie taktiką, kai žaidėjai nepašoka nuo žemės, nepabėga, bet jisai žino jau 5 derinius gynyboj, zoninį presingą, zoną žino. Atvažiavo lenkai, jie supranta, lenkiškai zoną tai jie vadina obroną strefam. Nu, strefas tai kaip kapas yra. Tai sako, iš kur jie žino? Iš čia saboniniai tai vadinamui, negražiai, Šilės gatvėj, žaidė vaikai 10 metų. Sako, jie žino šitos derinius, bet jie nepašoka, nepabėga. Per 120-30 metų krepšinė nepasikeitė 2 dalykai. Reikia pataikyti, reikia bėgti. Tai apie kokį bėgimą, o toliau mes kalbėsim. Dabar apie psichologiją. Čia prieš kelias dienas aš žiūrėjau ir kalba vienas psichologas. Sako, jeigu mokykloj, tas liečia ir Lietuvos mokykloj, vaikas parašo 10 žodžių ir vienas žodis klaidingai. Ir visi rėkia, ir mokytojai, ir tėvai, kaip tu toksai asilas, kaip tu ten pasipadarėjai, nevykusiai viskas. Pas žydų, sako, iš 10 žodžių vieną teisingai parašė. Ir tėvas su motina, easy. Tu nuostabus vaikas, tu padarėjai vieną žodį teisingai. Sako, vot, kodėl tarp žydų yra tiek Nobelio premijų laureatų, tiek milijardierių. Tenai gyrė, Amerikoje irgi, su Arvidu buvom, treneris Šelau paima, Arvidas jau žino, sako, treneri, nieko nesakys. Sako, šitą mane mokė Kazimieras Petkevičius ir tas treneris Šelau. Arvidas, very good, very good. Tai jis nepradėdė viską gyrėt. Kaip tik tai, kad viskas gerai. Dabar atsistoja, nepykit treneriai, bet atsistoja ir žiūri pusę milijono labai geras rungtynės per televiziją ir ant tavo sūnaus rėkia tu debilas, durnas ir taip toliau. Klausykit. Jūs matėt turbūt Filas Džeksonas, pat Railis, paimkim dar ir šitą, Čianak, rankas sudėjęs, įsirėkia ant savo žaidėjų. Jeigu tu ant jų rėksi, jie tave, už tave niekad neis. Napoleonas yra pasakęs, aš nesakau savo kariams, pirmin, aš sakau, paskui mane.
ir prie Austerlico pasiėmęs vėliavą, per tiltą ėjo ir eina šitie kartečias aplinkui guldo, jisai praėjo, kariai sako, jisai dievas, jį neima kulkos. Jį tiki juo. Ateik, gali užpykti, pasakyti ką nors, bet ateik. Aš vieną kartą pasakiau Gintui Šivickui negražų žodį. Sakau, atėjai turbūt po. Paskui atėjau, sakau, Gintai pasilenk, pasilenkė, pabučiavo į žandą. Atleisk man, sakau. Mano auklėtinis atbėgo dusėtose ir rėkė, trenerį asmenį pasakiau. Tai aš sakau, pas mane buvo kitas. Nelabai talentingas trišuolininkas, Lietuvos rekordininkas, bet jis tavo metų šoko toliau ir jis iš karto toks. Vakare išrikiavau savo 27 vaikus ir prieš visus sakau, Sauliu, atleisk tu man, aš buvau neteisus. Čia mūsų bendras darbas. Ir jeigu dabar reikia ant auklėtinio, reikia rankas, atsitverk, nu įdomu, jeigu teatre, dabar režisierius rėktų ant šitų savo aktorių, sakytų, dabar eik į kampą, pradėk Desdemonas smaukti, dabar pritūpk. Tai klausykit, kaip čia, ir dabar rėkia, atsėsk, tas atbėgo per visą aikštę, gavo kamuolį, čia nieko nėra, tink įmetė tritaškį. Riksmas, o kur derinys? Jis dabar laisvas, po to derinio gal jis nebūs. Mokėjimas su savo auklėtiniais, jie jūsų vaikai, tėvai patikėjo jum, tai su jais ir kalbėkit, jie už jūs galvą atiduos. Sakys, čia mūsų treneris. Ir jeigu kada nors, kas nors ne taip, ateik, atsiprašyk, pasakyk, aš buvau neteisus, tu geras vaikas. Ir man patikdavo, kada prieš Eurolygą, Kazlauskas sukviesdavo Maskoliūną, Būvį, Adomaitį, Štombergą. Ir jie tardavosi, kaip darom tą derinį. Ir jeigu aš įdedu į tą kruopelytę savo idėjos, aš ją ginsiu. Šitie dubleriai. Masiulis ateina per didžią pertrauką ir sako, treneri, gal turit ką pasakyti? Sako taip, apsikabinat visi. Užsimerkėt ir 30 sekundžių pagalvojat, ką aš galiu padaryti, kad mes antrą pusę laimėtumėm. Pramerkiu akį, žiūriu tiksliai, užsimerkė visi. Dabar žiūriu psichologiją. Klausykit, man tai juokas ima. Jūs pažiūrėkit, pasakykit, kad aš neteisus. Taip, einam į aikštelę, sudedam rankas, mes už Lietuvą, trys treneriai. Žaidėjai ne, jiem nusibodė šičia. Jiem nusibodė šičia per dublerių rungtynės. Po pirmo kėlinio tokio, sako taip, labai atsiprašau jūsų, šanksto. Po pirmo dviejų kėlinių šičia ateina, sako, su tokiu žaidimu paimat savo daiktus ir einat į aną rūbinę. Jis sako, kodėl? Sako, čia rengiasi vyrai, mergos tenai, sako, užšutinat. Ir tenai skučios, jis sako, dar taip nebuvo, kad taip mums. Liepdavo dar kitas, sako, dabar atsistojot, rankas taip sudedat. Sudėjo savo, ką toliau? A dabar sako, pasižiūrėkit, turit ar ne? Nestandartiniai. Tada jie supranta, dabar taip iš niekur nieko, mes už Lietuvą. Tu su tokiu, trys treneriai reikia visi už Lietuvą. Ir taip kiekvieną kartą, 87-8 metais išėjo su trispalve, tai visiems buvo pakilimas, trispalve mūsų, Lietuvos. Dabar vaikščiok, jau įspūdžio nepadarys. Tai va tiek, dabar toliau šičia. Aiškia, prie viso šito, psichologija, žinoma, eina visą laiką. Tu su tais auklėtiniais turi kalbėti. Dabar šičia yra bendras fizinis paruošimas. O tenai treniruoklė. Dabar tenai irgi kokia kalba yra. Bendro fizinio paruošimo. Tu ateini ir tu žinai, ką aš šiandien darysiu. Kada ateina
ir jie nežino ką. Sakau, klausyk, tau mama sako, eik į parduotuvę. Tu sakai, nu, o ką aš ten turiu nupirkti? Ta ir ta. A tai kur pinigai? Be plano darbas tai yra laivas pilno vėjo būrėm plaukia į nieką. Ir aš pažiūrėjau, Domantas, ateini ant šitos lentos, pasi viskas užrašyta. Koks auklėtinis, ką turi daryti, kiek, kokius kartojimus, kokį pratimą. Ir jeigu šiai dienai aš darau nugarai ir kojom, tai jo pilvo presų ir šičia. Vienu metu viską makaluoti negalima. Ir nebūtinai kilnoti labai didelius svorius. Vieną kartą aš įsišokau labai. Jeftokas atėjo, nu ne Robertas, brolis. Gulom ten pradėjo spausti. Ir Radvilai sakau, gal nori su Jeftoku persimesti? Gerai, sako, aš tik apšilsiu. Jeftoku klausiu, sako, kiek keli? 160. Gulom spaudžiu. Sakau, iš ko nieko, Radvilai sakau, Landai, iš ko nieko butelio, kad Jeftokas laimės prieš tave. Sau gerai, tik apšilsiu. Jis pradėjo apšilimą su 165. Aš tik tai užsisukau ir nuėjau. Jis buvo nustebęs, kad aš kitą dieną atėjau su konjaku. Bet gale Jeftokas atėjo ir pasakė, gale sezono trenerį aš pralošiu. Ir aš gražinu. Nu, žinoma, ne konjaką gražino. Bet tai nuo to jis geriau nežaidė. Atbėgdavo, trenkdavo taip į lentą, kad nieko. Dabar kas liečia psichologiją dar, aš jums pasakysiu. Pekin, nežinau, kiek buvo tokio olimpiadoje, Pekine buvo 60 psichologų atvažiavę amerikiečiai. Vienas išbėgo, ir kaip 200 metrų bėga, tai čia yra takelis, taip? Tai jis ne tai, kad čia peržengė liniją, bet čia šone, kur yra peržengė. Kur psichologai? Dabar Tokijo, matėt ar ne, žaidžia NBA, žvaigždės su prancūzais. Žiūrėt, metė pirmą baudą, pataikė. Jam matyt, kažkas pasufliravo, kad reikia antros nepataikyti. Tai kai kalia jisai į lentą, ne į krepšį. Tai psichologui ne vienam, ne į galvą buvo, kad jis nežino taisyklių, kad būtinai mesti turi pataikyti į lanką. Tam psichologui galva netėjo, kad tokia durnystė gali jis iškrėsti. Tai va tai psichologija. Mano auklėtinis buvęs psichoterapeutas dabar reziduoja Norvegijoje. Aš užduodu klausimą. Trys bėgikai iš Kenijos, kurie pusantro kilometro bėgime skiriasi jų rezultatai 100. Kiekvienas iš jų turi aukščiausio lygio psichologą. Klausimas, kiek jūs, o jūsų klausiu, kiek bus čempionų? Kiek? Vienas. Tai ką, kiti blogai dirba? Kiti blogai pasiruošia? Man tai čia dar geriau buvo rodė, sakė, trys. Man dar negirdėjau, kad fotofiniškas visiek išaiškino. Tai vat, kas liečia šį čia? Turit klausimą? Čia yra specialus fizinis paruošimas, vat pamiršau pasakyti. Šį čia jų, mano asistentai, šį čia pademonstruos tuos visus pratimus. Tiksliau, dalį tą, ką aš žinau, dalį, kad taip, nu, aš turėjau garbės dirbti su visais, kuriuos jūs pažįstat rinktiniai. Tai didžiausias toksai humoristinis pagyrimas man buvo Sabonio. Sako, jeigu Aleksandras žiūri į durų rankeną, tai su galvos pratimą su durų rankeną. Tai va ir atėjau į LSU, tarp kitko, čia mano tie asistentai yra, tai aš buvau iniciatorius ir kartu pradėjom su šituo Stanislovaičiu ir dabar yra tokia specializacija, taip?
Atėjo 25 specializantai. Gale, aš 2 valandas čiulbėjau tenai. Į galą man šovė mintis paklausti, tai jūs būsit futbolo ar lengvos atletikos ar individualaus dabar, labai turtingi žmonės, samdo tenai. Sako, pakelkit rankas, kurie apsisprendė. Žinot, kiek pakėlė, aš 25. 4. Ir vienas klausė, aš niekad nežaidžiau krepšinį, ar galėčiau būti atletinio ruošimo treneris krepšinį. Po to Vytas Streckis, mano buvęs auklėtinis, profesorius, ir vadovauja. Sako, treneri, gal parodysit jiem tos pratimus. Sako, Vytai, kam rodyti, jiem neįdomu. Aš 11 metų būdamas, aš užaugo prie stadiono vadinkį. Mane žinojo visos sporto šakos, vat nu tiek. Aš jau žinau, kuo aš būsiu. Jūs įstojat, sakau, į universitetą, jūs nežinot, kuo jis bus. Ką jūs norite. Turit klausimą? Tai čia, žodžiu, bendras fizinis paruošimas eina visą laiką. Bet dabar tiesa. Pagal amžių. Neskubikit. Pusiau virto cepelino nieks nevalgo. Dabar vaikas, kuris vos juda, verčia eiti žaisti, jūs jį priverskit mokykloje, kai 700 vaikų, kad jisai vos lemena, kad jis išeitų į sceną ir padeklamuotų. Jis verks ir rėks ir neis. Jūs verčiat ir rėkia, bėk tenai, metimas, mes, tas vaikas ten meta, kaip sliekas po kastuvų raičiasi. Kam? Norit tos 3 taškininkus, tai paimkit, sudėkit 3 metrus pleistro ir iš to metą, kada teisingai. Pas mane barjernikas, neduos meluot, mano buvę auklėtiniai, 30 metų Lietuvos rekordas 110 barjerinių. Mane klausė, 11 klasėje jis turi turėti 1 atskirį, jis neturi 2 jokio. Sako, ką tu iš jo darysi? Sako, barjernika. Tai ko jis nebėga? Sako, jis nenoriu, kad jis kaip voras tos 3 žingsnius tarp tų barjerų tenai. Tai visi brauktų jį, netarifikuok, netinka. Po metų laiko jis turi 1 atskirį, dar po metų sporto meistras, po 3 metų tarptautinės klasės. TSRS buvo 4, 100 pralošė, nevažiavo į pasaulio čempionatą. Tada, kada aš išmokiau jį patį ritmą, kaip ritmiškai bėgti. Tai tik tai tada rutulį nestumdo 7 kilogramų vaikai, stumdo 1 kilogramą. Patį judesi. Duokit jam šičia iš 3, sustiprės, atidėkit liniją iš 4 metų. Kam būtinai iš to 6 metrų? Čia būtinybė? Išmoks, sustiprės. Kiti ateina iš kitų sporto šakų į krepšinį. Arvidas atėjo iš akordeono. Tampė. 10 metų. Sirtautas iš rankinio. Maskuliūnas iš rankinio. Trybė iš lengvosios atletikos. Aš čia galėčiau daug. Dabar lengvoje atletikoje pradeda vaikus 5-6 metų. Jam žaisti reikia, jam, kad įdomu būtų emocijos. Jis tenai koja per barjerą sukinėja. Pasakyk, nu jam įdomu koja per barjerą sukinėja. Berniukui. Sakau, kitais metais jų nebus čia. Jam neįdomu. O čia rusukas, toks jisai futbolininkas pasirodo. Vienas treneris treniravo 20 vaikų. Futbolo grupė. Po 2 metų tie vaikai sužino, kad čia ne futbolo grupė, o lengvatlečių. Tai 3 išėjo, lygiusiai pasiliko. Sako, mums čia patinka, mūsų draugai, treneris geras, mums čia linksme, mes turim, sako, čia tikslą kažkokį tai. Ir pasiliko. Už tai, kad treneris mokėjo su jais, sakė, futbolo iš tikrųjų lengvatlečiai buvo. Nu dabar pereinam prie tokios praktinės dalies, kur tie mano asistentai.
Kadangi jūs čia... Gal galim kokių klausimų. Aš tai tokį vieną. Jūs turėtumėt tokį, sakykime, standartą fizinio rengimo stovyklų. Pavyzdžiui, tas staigio jėga, šuolis. Jūs turėtumėt matmenį, kada gerai pavyko stovyklą. Koks prieaugis maždaug būdavo? Procentalė ar centimetras? Kaip jūs, pavyzdžiui, įvertinate? Tai vat aš gale parodysiu, kaip dirba pėdos. O šį čia lipot laiptais. Tai tais laiptais Lekavičius, Grigonis, Dimša, daug kitų. Trim šuoliais užšokdavo ant viršaus, kai kurie atsiremdavo į sieną. Dabar klausė mane, kaip pagilinti šuolį, pagerinti. Sakau, kaip aš darydavau? Aš su 1,78 m, nu vieną koją, žinoma, atsispirdamas, dėdavau į kašį. Tai čia buvo 63-4 metai. Ir kamuolys buvo netoks, odinis. Vakar, vat, aš jiems pasakau, paprastas dalykas. Padariau tokį žiedą iš vielos. Prie sandėliuko prikabinau tą vielą, tą vinį įkaliau. Pašoku, uždedu. Pašoku, nuėmu. Tai perkeliu per 3 cm. Dedu, neuždedu. Dedu, neuždedu. Paskui uždėjau, negaliu nuimti. Po 2 savaičių uždedu, nuėmu. Dar per 3 cm. Tai vat šitie pratimai, pėdai, ėjimas, kada aš čia iš gydytojo sąjungos rinktinės 30 metų buvo vyr gydytojas Vorobjovas, man parodė pratimą, kaip sustiprinti pėdą. Tiksliau, šoklumo tiesimuosius. Tai manėžė visi darė ir šį čia darė. Dabar nežinau, jau nieks nedaro. Tai yra vienas iš pratimų. Jeigu aš noriu dinamometrą įspausti, kiek galima daugiau, tai aš paimu kamuliuką, spaudžiu šitaip. Bet ne šitaip daužiau, sako, kodėl neduodi šito su šokdinėm. Sakau, jeigu aš šitaip daužysiu, aš šoksiu ar daugiau ar ne. Sakau, aš statau. Sakau, butelį konieko, jeigu jūs nueisit į manėžą ir matysit, kad lengvatlečiai šuolininkai šokinėja su šokdiniu. Norint aukštai šokti, reikia aukštai šokti. Tai vat šitą pratimą, paskui parodys jie. Tai po kiekvienos treniruotės 5 metrai ir 5 šuoliai. Tai po sezono Serapinas priaugo, ten pas mane buvo atžymėta, dabar čia krepšiai pasikeitė. Serapinas priaugo 17 cm šuolį, Darišas 22. Vyrai? Taip. Vat ir šį čia vat, ateini ant tų užšokį, tu asas. Ir kojų stiprumas, vat galiu papasakyti, buvo toksai Nerijus Karlikanovas. Su nieko nieks jo nesitvarkydavo. Nu, gerbdavo tik tai pupu, gal pasigirsiu mane. Ant kiekvieno laiptuko dainų slėnį, ant kiekvieno, ne kas du, ant kiekvieno šuoliukai viena koja iki viršaus. Ir lieka 12-13 laiptukų, kaip teisyklė, ten toks medelis augo, prie to medelis, sako, baigsis, šuoliai baigsis. Karlikanova šoko ir baigėsi. Nu, sako, Nerijau, dar kojytės neparuoštos, sako, specialiai, sako, jėgos ištvermiai. Treneri, nesakykit čia nesąmonių, duokit 2 minutės. Sakau, darykit 2 minutės. Mano nuostabai užšoko. Charakteris, pyktis, vat azartas. Ir vat visus pratimus, kuriuos šiandien darysiu, rodysiu, su Arvidu, kada darėm tą, sakau, Arvidai, o čia bus metimai ant paaukštinimo pluoštė. Čia 90 cm koja, atsistoji metimai. 10 pataikai, to sekančio pratimo, parodau kur, mes nedarom. Pataikai 3 kart, 7 serijas po 10 darai. Yeah! Azartnas buvo. Ne vieno. Atsisėdęs, driblinguoja. Aš ploštę paėmęs su šito, su kastuvu. Ten didžiulis laikrodis. Pataikysi nors vieną į kastuvą, tai bus 9 serijos. Jeigu pataikysi 5, 5 serijos.
Per minutę laiko nekart nepataikė. Ir aš visai kaišiu tą kastuvą specialiai, kad pataikė. Ne. O kur vis azartas, noras pasirodyti. Šitą asistentą iš šoną. Kadangi čia visi sėdim čia, tai nuo čia ir pradėsim pratimus. Ne. Va čia jaunimo daug, jie anksčiau vėliau nesitėjęs vaikų ir jų vaikai treniruosis. Ar yra tokia metodika, kur nukreipti vaiką į kokį sportą, kurią jis turi daugiausiai šansų? Aš jums pirmoji eiliai stovi ukrainiečiai Odesai ir tenai vienas skęsta. Ir reikia, help, help, atėjo stovio su cigaretėm, pakalėjausi. Matai, jisai angliškai moka, aplaukti nemoka. Profesorius su savo sunum plaukė, apvirto valtelę ir sunus pradėjo skęsti. Sunus paskui ištraukė jį ir sunus sako, tėvai, kodėl tu mane mokėjai čia visokių matematikų, kodėl neišmokėjai mane plaukti? O graikai sakydavo, jis buvo ant tiek kvailas, kad nei skaityti, nei plaukti nemokėjo. Berniukas turi būti mergaitė išmokti plaukti. Tai būtinybė. O po to jau pasižiūrėti, kas patinka, kieme, ten viskas. Vat papasakosiu tam rusiukui, pasakosiu. 10 metų vaikas, Galkinas veda ten tokią, visų geriausiai. Vaikai, 4 metukų vaikas, viso pasaulio vėliavas ir sostinės viskas parodo. Ir atėjo berniukas 10 metų. Dėstytojas profesorius iš fizmatematikos fakulteto davė jam spręsti 2 kurso fizikos matematikos uždavinį. 10 metų. 2 kurso studentas. Jisai sprendė tą uždavinį ir deklamavo Lermontovą garsiai. Profesorius susiėmė už galvos ir sako, Dieve, sako, tokio talento aš dar nemačiau. Berniuk, tas talentas tavo niekur nedings. Bet tau dabar kiek? 10. Eik į kiemą, dūk, daryk šunybės. Tavo laikas, jis daugiau negrįžto pas tave niekad. Tavo laikas, va tam laike tu ir padaryk. Ir kaip daugiausiai ateina? O, tenai, Gintas eina į plaukimą ir aš einu. Nu, dėja, paplaukio tenai, nebeįdomu jam ten nėra. Taip, kaip sakė treneris Zavoška, sėdėte treneriai, kaip šitie barmenai. 3 po 100, 2 po 50. Kartu. Neatsimenu tokį trenerį Zavočką. Legenda. Jisai buvo pradininkas tikrai Europoje, jeigu ne pasaulyje, mini krepšinio. Visose mokyklose ant šito tokių krepšių kabėdavo dar uždedami, jeigu ne, ant tokių švediškų senelių kabėjo. Tai dabar, tiesa, dar galiu pasakyti, aš 5 metus pradirbau Lenkijoje. Turbūt 7 sporto šaka Lenkijoje yra. Tai yra futbolas, rankinis, tinklinis, rankinis, šuoliai suslydėm nuo to, žužlį. Nežinot, ką reiškia? Spidvėjus. Su motociklais ant šito surenka tokia kaip Kėdainiuose, Jonavoje po 15 tūkstančių. Pasaulio čempionatai vyksta šitam šimtmečio stadione Varšuvoje. Ir tik tai 7 vietoje yra krepšinis. Kiekvienoj mokykloj yra krepšiai ant tokio strypo metalinio. Ir tam strypė yra skilutės. Nori pakelį krepšį ant 2 metrų, nori ant 2,20. Kur pas mumis šitas yra? Čia nesunku, čia yra pigiau negu tokį šitą krepšį nupirkti. Kiekvienoje mokykloje stovi ten po 4, po 5. Nu, sakau, krepšinis ten yra tolimoji sporto šakoj. Dabar pradėsiu, sakau, ne eilės tvarka. Vat mane nustebino vienas dalykas. Vyksta kiekvienais metais žvaigždžių šventė tam.
Ir galiu pasakyti, prieš 7 metus laimėjo tarp vyrų Briedytė. Ir čia yra va, jos sūnus, vakar išsiaiškino, legenda, mama, ne jisai, jisai dar ne. Tarp visų vyrų, šiais metais, nežinau pavardės, antras buvo tritaškių konkurse, berniukas iš kokios tenai, M lygos. Taip? Žinot pavardę jo ar ne? Antras buvo, Latvijas pirmas, jisai antras buvo. Krepšininkai. Alio. Klausiu trenerių ir klausiu šitų žaidėjų, kuom skiriasi jų metimai nuo visų tų vyrų. Nei vienas treneris neatsakė, du žaidėjai atsakė. Tai Valinskas ir Danisevičius Paulius. Nu, Paulius dėl to gal prie mane šalia gyvena. Kuom skiriasi? Aš aiškinu, prieš 5000 metų, jeigu nedaugiau, žmonės iš lanko šaudė į paukštį, tai jie į paukštį ir žiūrėjo. Ne į žemę. Dabar jūs pasižiūrėkit, mano žodžius atsiminkit. Dažniausiai nepataiko tie, kurie atsistoja baudas mesdami, tin, pakelia galvą ir metą. Atvažiavo čia Barcelona, Jasikevičius, Masiulis, Maskoliūnas, Grainys mano praėjęs metus laiko mano sistemą tą visą kitą. Sako, treneriukas, dažnai jumis prisiminam, savo kodėl. Tik tai Davisas per daug ilgai metą. Šarūnas sakė, kad per ilgai. Atsimet, kai jisai mesdavo baudas? Sistoja, ilgai, jisai tad, ilgai taikos, jisai žiūri tą. Tai vat ta Briedytė ir tas berniukas ateik. Tenai šiek tiek yra pakelta. Metimai. Jis, taip. Blogai. O tavo mama kitaip mesdavo. Stop. Tavo mama ir tas berniukas mesdavo taip, kad nieko nežiūrėjo į kamuolį. Ėmė kamuolius ir metimas. Ėmė kamuolį visą laiką žvilgsnis į lanką. Akis yra, komuliuoja tavo tą atstumą. Jūs matėt ar ne, kaip šiuolaikiniai penkiakovai yra pistoletininkai, kai šaudo. Matėt? Pakelė, tink, Asadauskaitė. Pakelė, tink. Ką, jie žiūri į žemę? Tu žiūrėkit kitose sporto šakose, ką daro. Niekas nežiūri. O kodėl žiūri? Todėl, kad pradžioj tas vaikas to kamulio nevaldo ir jisai žiūri į grindys. Daužo į tas grindys. Ko ten nematėjai? Nu, ko nematėjai? Nu, tu žiūrėk į tą, kur tu mes. Ir va čia ir yra visas. Tenai, tarp kitko, yra pakelta ir tie kamuoliai atrieda. Ir kodėl šitą pratimą daro tik tai per žvaigždžių dieną? Puikus pratimas. 5 pozicijos. Darykit 2-3 kartus į savaitę ar per 2 savaitės kartą. Nedarot. Niekas nedaro. Tik tai tada, kada jau reikia. Padėkit tenai tą. Dabar apie ištvermę. O ten kampe sėdėjo Jasikevičius, Songaila, Masiulis, Maskoliūnas, Motiejūnas Paulius. Atėjo pažiūrėti, kaip žaidžia Sajus. Po 3,5 minutės Sajus rodo keitimą. Nu, žinoma, ne lietuvių kalbos. Žodžiai pasipylė jo adresu. Šaras, ai, aš sakau, klausykit, jis pavargo? Aš, nu, biletai buvo po 150, po 200 eurų į Arena Bocelli, parterį. Bocelli dainuoja, po 30 minučių sako, aš pavargau ir toliau vietoj mane dainuos Cicinas. Sako, arena, kaip bus? Vienais metais Duncanas ir Parkeris sėdėjo ant suolo sveikutėliai.
tūkstantis atėjo į klubą. Sako, išnešim čia kartu jums su visom kėdėm. Mes mokam pinigus, kad pažiūrėt juos, o jūs, sako, išeinat. Jie sėdė ant suolo. Tai ką mes čia atėjom žiūrėti? Perku bilietus pasižiūrėti, kaip Otelo atlieka Pavarotis. Pavaročio nėra. Tai bet palaukit, tai kaip čia yra? Mano testas yra pagrindinis. Buvo. Tenai Kuperio testai. Ne Kuperio esmė, tenai visiškai galbūt tinka futbolui, bet nelengvo atletikoje. Nuo galinės iki galinės per 40 sekundžių kiek prabėga į metrų. Stovi treneriai, fiksuoja kiek metrų. Minutę polsios, dar kartą. Galiu pasakyti, kad Sakalauskas, Rytis, tuo metu buvo buvusios tos didelės imperijos. Visoj bėgo 100 metrų per 10 ir 100. Jisai šičia bėgo lygiai taip pat kaip Lekavičius, kaip Dimša, kaip visi kiti. Kodėl? Lengvų atletikoj nėra taip, kad atbėgi, stabdaisi ir vėl, matot, atbėga ir dar 60 metrų bėga tolin. Stabdymosi tokio nėra. Gauni per kojas ir per kvepavimą. O čia yra, ir galiu pasakyti, įdomumo dėliai. Geriausi rezultatai buvo visokie, ten Maskuliūnas ir Slanina. Antras, tarp šitų visų, nepatikėsit, kas buvo. Darišas Lavrinovičius. Ir paskutinis, silpniausiai buvo Einikis. Už tai žaidžiam du kėlinius po 20 minučių Maskvoj su Maskvos Dinamo. Antras kėlinys prasidėjo tik tai. Praėjo 15 sekundžių ir Einikis. Tai ką, nesakysiu toliau rusišką žodžią, užmygot, keitimas. O 15 sekundžių. Prie Kazlausko tokių dalykų nebūtų. Nu, keičia. Tai dabar aš aiškinu šičia dabar. Kaip taisyklė, mes pralošėm ketvirtam kelinį. Žalgiris, taip ar ne? Dabar aš nuperku žaidėją už 3 milijonus dolerių. Ir jisai su juo, kada žaidžia komanda, mes pirmaujam 15 taškų. Ir jis sako, aš pavargau. Jisai susėda ir tie 15 taškų bar. Reiškia, kad jis pailsėtų, aš dar turiu kažkur tai už milijoną pirkti jam pagalbininką. Kad tol jis ilsėsis, kad 15 taškų nebūtų. Tai tik tai dėl to, kad jisai nepasiruošęs. Tai pasiruošk, jau. Dabar ateina po valandos laiko, chirurgas sako, aš pavargau, kas nori dabar toliau pjaukit jį. Taip nebūna. Dabar toliau. Paimat kamuolį. Šitą pratimą daro visi. Atsistoja ant tritaškio. Kitas ateina, paduosit jam kamuolį. Bėgi iki centro, grįžti, jam kamuolį paduodi, jisai meta tritaškį. Darot visi šitą pratimą. Ką? Visi darot pratimą. Idėja tai protinga, išpildymas, jūs metat prie pulso 80, o kada prabėgat visą aikštelę, jūsų pulsas 180. Tai ką čia duoda, 3 metrus prabėgot, pešiom praeisit su cigaretė dantysė. Dabar, kai buvo, mano draugas gerai sako, lengvatlėtis, kai buvo Lubino laikais, taip ir dabar, baigęs treniruoti, ką treneriai sakot? Dabar
3 serijos po 10 baudų. Prie pulso 70. Ši čia kabėjo krepšys. Atėjo, aš padavinėjau kamolius, atėjo Gintaras Krapikas, iš eilės 72 baudas pataikė. Taip. Trūko vieno žaidėjo, Brazys sako, Gintarai, prisijunk. Trūko 6 kart prabėgo, jį baudavo, metė 7 baudas, 0 pataikymo. Vat visas atsakymas. Dabar paprastą pavyzdį aš duodu. Žmogus važinėja su Kamazu 20 metų. 20 metų važiuoja. Kiekvieną dieną po 8-9 valandas. Jis profesionalas ar ne? Klausiu jūsų. Profesionalas. Jį pasodink į pirmą formulę, pavažiuos ar ne? Jeigu jūs treniruojate šyčią, pusiau pėščiom praeidami ir po to reikėt greitą polimą, iš ko? Jūs taip nesitreniravot. Ranką atnešk. Ranką tą. Stovi čia. Nu, nebūtinai. Ranka iškelta. Tu jam padavinėsi kamulį, tu iš čia. Stovi nugara čia. Stovi Lavrinovičius iškelęs ranką. Taip, meti tritaškį. Meti pro ranką. Jeigu aš nesitreniruoju ir nemetu pro tokią maušį. Pačia buvo pas mane padaryta šitie siluetai tokie. Nereikėjo rankos laikyti. Ir jeigu aš atbėgu, aš Lavrinovičius, atbėgu prieš jį, pakeliu ranką, tai jisai ką daro? Arba jis neturėjo žingsnio į šoną, arba jisai kelia trajektoriją, arba mato, kad aš atbėgu, Lavrinovičius Dariušas atbėga, jisai stengiasi išmesti anksčiau. Reiškia, jis meta abiem atvejais taip, kaip jis nestreniruoja. Šičia ant tos rankos yra parašai. Milaknio, Kurtinaičio. Yra, reiškia, šita Gūrovičius, Lekavičius, Valinskas. Darėm taip. Su Kurtinaičiu pradėjom. Metu tritaškį, pataikau taškas, nepataikau minus vienas. Po to, sako, čia per lengvai. Pataikau taškas, nepataikau minus trys. Reikia surinkti plus 21. Nelengvas dalykas. Bet padavinėja kamulį. Aš vaikam sakiau, ne vaikam, dubleriam sakiau. Baudos aikštelė. Pataikau taškas, nepataikau minus vienas. Surink 21. 15-20 minučių. Pats meti, pats susirinki kamulį. Paprastas pratimas. Kodėl jūs jo nedarot? Paprastas pratimas. Dabar, kas liečia, ranką tą padeda, kas liečia gynybą. Vienas atnešk, ten tokia plona guma yra, raudona. Padedi kamuolį, apsižirgi šitą aerobikos kamuolį. Apsižirgi, taip. Vieną ranką visą laiką varinėjai į įvairias pusės, maždaug 6-7 sekundės. Tą kamulį į šoną tokiam pačiam atstumę, kad kojos vat, visą laiką šitai būtų plačiai. Donas Nelsenas atėjęs gynybą tvarkė. Sako, jis gerai paaiškino. Aš va šitaip stoviu, man koja skauda, aš daugiau negaliu šitaip. Aš stoviu šitaip, sako, dabar pristatomų žingsniukų. Pristatau. Ką aš ginu dabar kuom? Rankom. Rankom aš ginu. Ar ne taip? Ne kojom. Visai, pažiūrėkit, amerikiečiai, kojos plačiai, kada jau labai greitai, tada bėga. Kas liečia bėgimą, dar vienas. Ateik, prašau. O jisai veržiasi link krepšio. Pas mumis kaip moko. Jisai veržiasi, ir pažiūrėkit, kaip aš dešinę koją atstatau. Viskas. Jisai pabėgęs. Slanina išmoko iš Vanderspiegelio,
kad jeigu veržiasi, tai staigiai va čia su dešinė koja pradedu. Su ta koja, į kurią jisai veržiasi. Tai aš tada uždengiu. Bet jeigu jisai veržiasi, o aš va statau taip koją, tai visą gerą. Jisai nubėgo. Paprasti dalykai. Jūs viską šitą žinot, bet niekas nedaro. Dabar kas liečia techniką, tai aš jums galiu pasakyti. Technika, sako Čeponis, jisai metė kairę ranką ir pataikė. Atrodo, kad jau iš kairės rankos, jis kairė rankis. Krišinos tabaus, aš nežinau. Metė kairę ranką. Kas liečia techniką visose sporto šakose? Tai yra racionaliausias būdas tam žmogui pasiekti aukščiausią rezultatą. Vienu metu geriausias baudų metikas buvo LKL. Gintas Šivickas. Neatsimena turbūt jo. Baudas mesdavo šitai. O taip, alkūnė. Geriausias metikas. Adolfas Varanauskas, 1,93 m, žaidė už Pilėnus. Buvęs olimpietis, rutulio stumime. Tai jisai sakė, gerai, kad mes žaidėm pas mumis žemkiai, tai žinai, po pirmo kėlinio man tas kablis kažkaip neina. Tai nuėjau per didžiąją pertrauką, ting, gulom, 2 tonas pakėliau, kitas vaizdas. Atėjo Stonkus, liko 3 turai, prašė, 1,93 m, prašė, kad jį daugiau neleistų, nes jis buvo rezultatyviausias. Statyba, Žalgiris jis skirsidavo, Pilėnus, Bangą, tenai vėl visi. Kad jį neleistų, nes gėda lengvatlėtis bus geriausiai. Dabar su tuo kamuliu baigiu. Apsižergėt vienas kuris. Ir judam, apsižergę, vieną ranką laikom kamulį. Plačiai kojos, neliečia kojos. Taip, judam. Taip. Ir čia į mane. Greičio. O taip, dar greičiau. Taip. Įvairias pusės. Kamulis visai ką tarp kojų. Į kamulį nežiūrim. Ranka kaip gynyboj. Taip. Kamulį paliekam, tą patį judesį darom be kamulio. Stop! Su kamuliu tai kulnų nedaužiai? A kodėl dabar daužiai? Tu moki ir taip, čia gerai, padarėjai viskas. Tai tą, ką padarėjai, tai tą ir padaryk čia. Prašau. Vėl daužiai. Kojos visai, kaip sakė vienas treneris, veršiukas, vėl prie šito kamulio, vėl dirba, iš karto bėgte. Ir taip minutę laiko, dirbam, paliekam kamulį ir vėl taip pat, vat, visai, o plačiai kojos, visai. Donas Nelsonas vedė treniruotę Alitui. Už tokį gerą darbą, kad kojos plačiai, Alitaus salė, namų statybos kombinatė, jisai duodavo striukė NBA. Matė, tokios yra blizgančios, gražios striukės. Šalta buvo. Bet kai pamatė, kad duoda tas striukės, tai vaikai 15-16 metų šoko iš balkono. Fičia, parodyti. Dabar va, vienas pratimas. Kuris vakar darėt čia tarp tų? Gerai, prašau. Kitas paduos kamulį. Nesakysiu pavardės, vienas iš geriausių šitų tritaškininkų rinktiniai tarp suolų darė šitą, reikėjo pataikyti 10 tritaškių. Nebaigė. Gerai, rodom. Pasas. Čia paim dar vieną kamulį. Viską greit atlieka, viskas greit. Vienas yra, 5 pataikymus. 5. O taip, šaunuolis. Pasas eina į krūtinę, o ne į apatinę pilvo dalį. Kada, o šitaip mesdavo ir pataikydavo į lanko priekį,
Kurtinaitis jau žinojo mano sistemą. Sako, treneri, kojos mano nedirba, einam su štanga padirbėti. Visus metimus, jėti, kūjį, rūtulį, diską ir krepšį meto kojos. Rankos tik tai vairas yra. Aš jau galiu paaiškinti, kodėl. Konolis laimėjo 56 metais kūjo metimą Melbourne olimpiadoje. Viena ranka nudžiūvus. Čia viskas iš kojo. Dabar tą gumą atnešėm, uždedam ant čiurnų. Taip, viena, kita. Plačiai kojos. Taip. Ir dabar va čia, ką darė šį čia, judam gynybui. O šitas pratimas yra, jeigu aš tik tai kojas suglausiu, guma nukris. Taip ar ne? Kai kurie pratimai tenai eis, kadangi čia noriu, kad visi sėdi čia. Gerai, dviese į gumą. Vedantysis, šeštas numeris, vedantysis. Veidrodis. Rankos viskas dirba. Taip, važiuojam. Šaunoliai, šaunoliai, kvepuojam. Kojytės gerai dirba, gerai kojos dirba. Plačiai, plačiai, gynyboje kada kojos plačiai. Viskas, supratot. Pratimas, kuris mane nustebino, kad daugelis jo nepadaro. Nuo galinės linijos pasas taip, kad kamuolys perlėktų per centrą, dasivėjot, vienas driblingas ir metimas. Pataikyt būtinai reikia. Čia vat galit, iš čia pradėti. Važiuojam. Nėra. Neperlėkė per centrą. Taip, šaunolis. Ten minkštas parketas, ar ne? Nieko, dar kartą darom. Važiuojam. Po du pataikymus kiekvienas. Labai daug stovyklose Palangoj bėgimai, šuoliai ir ypatingai regbi smėlyje. 3 minutės ir gatavi. Ir šį čia aš duodavau. Ir kada aš dirbau su lengvatlečiais, mano 5 lengvatlečiai buvo aukščiausiai lygoj, sąjungoj regbi, o vienas Vytas Kizala buvo sąjungos rinktinė. Aš duodavau ir berniukai, ir mergaitės, 6-7 klasėje jie vienodi. Pyktis, azartas, prižeminimas ant čiūžinios, su tikrų kamuolių metimas į krepšį, prižeminimas prie sienos. Plaukai įsidraskė, gatavi jie būdavo. Taip, tai čia toks paruošimas, kurio paprastai krepšinėje neišgausi. Tokiam amžiui. Šuoliai laiptai sakiau.
Dabar pasakysiu tokį dalyką. Pluošte būdavo šeimos varžybos. Ateinam pirmadienį, stovi tokia baidyklė ir toks, reiškia, nu, tokia skylė. Su anuo Žalgirio auksiniu. Iš tokio atstumo, kaip prie Mindaugo, reikia papasuoti per tą skylę sekančiam žaidėjui. 5 minutės visi daužia į tą baidyklę. Paso negali duoti. Tenai posūkis yra toks, kai sakiau, kamuolį į žemę, kamuolys į šoną. Arvidas iš karto suprato, kad ranka visai, kad turi būti prie kamuolio. Pastačiau, Klaipėdoj, pastačiau baudos linijos, pastačiau rankinio vartus. Įmes baudas rankinio vartai 2 metrai, bruselis 10 centimetrų. Tai 5 minutės ne vienas nepataikė. Baudų nepataikė. Aukštai labai stovi. Gerai. Po truputį einam tenai. Visi. Nes viskas vyks tenai. Čia yra reakcijai, gynybai. Ir čia uždavinys ne tik tai tas, kuris su kamuoliu, o didesnis uždavinys yra vedantysis, 303 numeris. Jo uždavinys yra taip, kad jisai pavarktų, kad judesiai būtų į priekį, atgal, į šonus. Pirmin. Gerai, pradžiai be kamulio. Jis nešiupinėja kamulio. Kamulys į priekį eina, stengiatės su ranka, o taip desėk. Taip, kaip perimtas kamulys būtų. Visą laiką kamulys tarp kojų, visai ką tarp kojų, dirba kojos. 30 sekundžių ir gatavi, jeigu gerai daro, žinoma. Dabar kitas pratimas, vienas į balkoną. Jūs dabar per tą laiką daro taip, paima 5 kg blyną. Čia pratimas yra centram. Kamuolį pasiėmė, duosi pasą. Taip, imitacija su centrais darydavo su 20 kg. Imitacija kaip 10 kartų, kaip po krepšių su centru dirbu. Važiuojam. Taip. Padedam blyną, bėgimas iki galo, apsisukam atgal. Pasas, 2 baudos. Kur skubi? Aš pažiūriu LKL'e. LKL. Baudos metimas trunka, jeigu 2-40 sekundžių. Jeigu protingas per tą laiką, aš pailsiu. Taip, dar kartą. Ilgai vargsta su 2 baudom. Taip, gerai, labai gerai, šaunuolis. Taip. 10 kart padarai ir bėgimas. Pilnu greičiu. Taip. Nu, esmę supratot, mes čia sulauksim šventų velykų. Kol 2 pataikys. Dabar toliau. Jūs čia nematysit, bet tai jausit. Kimštinį paimė. Nuo linijos. Ši čia. Pasas. Jam 2 rankom. Metam iš kojų. Iš kojų metam. Stop. Mėly treneriai. Aš lengvatletis.
Timleris, Petkevičius mane mokė. Kamuolį paprastą, ne kimštinį. Aš pasitinku iš čia. Ir tada prie krūtinės. Dabar gaudo čia, kol gauna į snapą. Ypatingai su kimštiniu. Kur jūs matėt, kas jums mokė šitą? Aš ne jums, aš jiems sakau. Tai kodėl ne čia kamuolys? Nugesini ir tada meti. Dar kartą važiuojam. Stop. Sakiau, dirbam iš kojų. Ne atsistojus va šitaip. Kojos dirba. Stop. Kojos tai yra dvi, ne viena skaita, o dvi skaita. Dvi kojos. Nesakau, ne viena koja, o dviem kojo metu. Taip, iš kojų. Kojos dirba sulenktos. Nuo krūtinės. Nuo krūtinės. Taip. Bėgam ir metam dvi baudas. Čia nebėgimas. Čia pasivaikščiamas. Pilnu greičiu. Su tokiu greičiu pirmadienį tėvas nenusiūstų alaus parnešti. Nu, vat kas gerai, kad nežiūri į žemę. Esmę supratot. Taip, leidžiamės, čia viskas aišku. Sekantis pratimas yra su kamuoliu. Kol jis atbėgs. Bėgte, bėgte! Bėgat, gerbiamasis, bėgat! Ačiū. Mindaugai šona, nes jie nematys. Uždavinys yra taip. Maišas į mane, aš nuo maišo. Maišas į mane, atsiprašau, maišas į mane, aš atgal. Maišas į priekį, aš tenai. Čia yra ne maišas, čia yra žaidėjas. Ir aš prie jo prilypęs turiu būti. Gynybė, gynyboj dirbu. Rodom. O taip. Nes kitaip gausi marmūzę. Be rankų. Ir pro apačią vakar, kai darėm. Ir pro apačią, o taip. O, šaunuolis, šaunuolis, liuks. O taip. O taip. Supratot? Esmė. Gerai. Ser prie švediškos senelės. Vakar ne šitą. Išaiškinom, kad ta senelė pasirodo. Yra tų pavadinimas. Pirmieji ją pradėjo naudoti. Švedai. Ir vadinasi švediška senelė. Tai vakar išaiškinom. Taip. Greidytės vaikas prie senelės. Jūs čia dirbat. Va čia su Arvidu labai daug darėm, uždavinys, kad visą laiką kamuolys nenukristų ant žemės. Kojos dirba, kojos visą laiką paruoštas. Važiuojam. Taip. Šaunuolis. Gaudom. Stipresnį. Viskas. Gerai. Toliau pratimas. Startiniam patraukit čia. Tenai paliekat vieną paaukštinimą. Startiniam įsibėgėjimui.
Čia iš šono, ne, gerai, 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 po krepšių padėkit, nes paskui bus metimai. Va. Taip, kad kamuolys uždavinys, nenukristo ant parketo ir kiek galima toliau numesti. O jeigu jau nukrito, tai nedaugiau vieno karto. Gerai. Labai gerai, jeigu su didesniu kamuoliu darydom. Šaunuolis, ne tai blogai. Nu, pabandykim, kad pagautum. Bet toli metimas ir pagaut. Metam irgi iš kojų. Gerai. Dedam ant baudos linijos du tuos. Šitą pratimą darydavo tik tai pluoštę. Pas Arvidą buvo 8 cm sumažėjęs apimtis keturgalvio. Kad nedaryt, o pluoštė tenai labai skurdžiai buvo įrengta treniruokliu. Tai va taip, kad koja būtų 90, šlaunis būtų 90 laipsnių. Ir su Arvidu sakydavo, pradėjom nuo baudos, baigėm prie 3 metrų linijos, 6 metrų. Ir taip, kad vienu metu aš jau viršui kartu su įsitiesimu metimas. Ne taip, kad aš pirmą atsistoju, o po to metu. Važiuojam. Visai ką koja viršui. Pasas, pasas, greičiau, teisingai su dviem kamuoliais. Per pusantro mėnesio dauginom 8 cm. Ir šį čia sakydavo, kaip kartuosiu. 10 pataikom, sekančio pratimo nedarom. Dabar vakar kalbėjom. Turbūt vienas iš geriausių pavyzdžių, vieną paliekam. Vienas iš geriausių pavyzdžių buvo, dabar nemadinga, jokių naudoti rusiškų terminų, žodžių, viskas. Bet buvo toks, kur labai greitai šaudo, toksai ginklas yra rusiškas. Tai ta žadėja taip ir vadino. Tai aš sakydavau, kai jisai gauna pasą, aš su jo vienais metais Zavackas, jisai, Serapinas ir Mažeika, pusantro mėnesio dirbom Klaipėdoje. Ten prie pat Meniragės gyvena Arvidas. Tai treniruotė pležė, treniruotė miške, treniruotė Žalgirio saliai Klaipėdoje. Ir darydavo visus pratimus, kiek galima greičiau. Po to buvo pirmas mėnuo turbūt Eurolygos. Mes žaidėm su Olimpiakosu Atėnose, Pirėjoje tiksliau. Arvidas buvo pripažintas MVP tuo mėnesiu. Tai pasikvietė mane į aikštę Arvidas, apkabino, sako, ačiū treneri jums už viską. Nes tenai Zavackas dirbo net su keiksmažais. Net tu gali dirbti kaip nori, kaip reikia, ar ne? Aš durnių klijuoju. Jis buvo azartnas žaidėjas, žmogus. Nu, apie jį čia daug ką galim kalbėti. Vat su juo tą pratimą darydavom. Pasas. O, atšoka. Atšoka ne taip, kad prilimpa ir po to metą. Kamuolys čia atšoka ir atšokęs metą. Rodom dar kartą. Šaunuolis. Ta patį pratimą pakėlė per ranką. Gali prigalvoti įvairiausių variantų. Ir kada jūs sugalvosit patys kažkokią tą interpretaciją to pratimo, jum apims džiaugsmas, kad jūs kažką tai suradot, kažką tai padarėt savo.
su driblingu, vienas su kamuliu. Mane pakeisit, nes aš, nu, mano ranka skauda. Vieną kartą gaudot kairę ranką, kitą kartą gaudot dešinę ranką. Pasas jum. Stop, čia vietoj mane. Kosauskas. Tu būsiu Kosauskas. Gerai. Toliau šiek tiek. Pasas jam greitai. Jam, ne man. Duok į šoną, duok į šoną, duok trumpą. Greitai, greitai, nelaukęs. Opa, pasas tenai, taip, labai liuks, gerai. O taip. Ir toliau, tolimą duok. Tolimą. Gaudyt reikia. Pasas iš karto. Ir trumpa. O kas paims? Šaunuolis. Ir va, kur aš sakiau, nenoriu čia ilgai užsitęs, čia tų pratimų pas mane yra begalės. Nusiaunat batus. Po kiekvienas treniruotės, kada aš su žalgiriečiais buvom, čia treniravomės jau ne tą jauną kartą. Jau. Po treniruotės 10 ratukų basom arba su kojinėm. Atsipalaiduojo kojos. Pasižiūrėkit, prabėga žmonės maratoną. Bikila bebe. Basas bėgo Romoj. Per asfaltą basas. Ir po to ant žolytės. Cip, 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 cip. Kojos atsipalaiduoja. Taip, dirbam. Va. Lenkai vadina, kada šitą parodžiau, sakė, chodzienė slimačkai. Reiškia, kirmėlės įjimas. O čia dirba, o šitie tiesiamieji. Ir čia yra šoklumo, abi kojos lygiai. Mano lengvatlešiai šitą darydavo varžybos 15 metrų. Ting. Ir jėkštis jaunesnysis, ne tas barjenikas jaunesnysis, metro 70. Šoko po to į aukštį 2 metrus. Vat šitas pratimus ir dabar toliau. Kova dėl atšokusio kamulio. Pas mumis dabar vyksta varžybos NKL, LKL, tenai, kad šitam pusratį 5. Strik visi ant kojų. Aš klausiu vakar jų, nu, jie beveik atspėjo. Sako, daugiausiai kamuolių atkovodavo Rodmanas. Nu, sako, gal ir taip, bet dar daugiau turbūt su metru 98. Barklis. Kodėl? Jisai pirmoji eilėjai pasidaro plotą, savo plotą didelį. Taip, po to pritraukia koją ir po to šoka. Nu, šitas mūsų nybo. Abiem kojom jis ant tiek šoklus, kad žvėriškai yra. Tai va čia ir po šitų ėjimų 3 šuoliai maksimalus siekiant lanką ar lentą. Pas mane buvo šį čia krepšiai, buvo žymėta kiek ir už tai Serapinas ir tas jie darydavo po kiekvienos treniruotės ir žinodavo kiek. Taip, dar kartą. Taip, kiek galima plačiau. Kuo plačiau aš atsistoju, to mano koja turi daugiau inercijos. Iš inercijos aš galiu šokti. Jeigu aš šitaip stoviu. Atsistok, prašau čia.
Pasistiepk ant tiesių kojų. Ne, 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 čia kad balkonas siektų. Ant tiesių kojų pasistiepk. Dabar šok. A dabar išsulenktų kojų. Skirtumas yra? Yra. Tai va, apie ką. Čia atsistoja penki. Strik, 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 strik ir visi atsėti. Kova dėl atšokusio kamulio. Kokio atšokusio? Oi, jam atšoko kamulys. Tas kamulys neatšoko, jam į sterblę įkrito. Aš suprantu, atšokė, pagavo atšokusi kamulį. Dabar stovi per 5 metrus, tas kamulys jam nukrito į sterblę, sako, atkovojo kamulį. Koks atkovojimas, tas kamulys rado jį. Tarp šito srityje būdavo meistras Šeštokas. Dabar, kas liečia dar vat, psichologiją, taktiką. Pamiršau pasakyti. Atvažiavom į Stambulą. Treneris buvo Jakas Salomėsas, estas. Sakau, Jakai, pakviesk, dėkit batus. Sakau, pakviesk po vieną, kad parodytų derinius. Po 5 minučių rusiškas keiksmažodis su estišku... Jie nieko nesupranta. Sakau, Jakai, jeigu 12 metų aš mokausi mokykloj, nei kart, nei 15 minučių darbų, nei rašomojo darbo, nei prie lentos, tai pasakyk, ką aš galiu. Tu pasakyk, vat, kaip yra. Dabar ant tų šaškių, kur yra. Čia aš einu. Dabar kur tu? Aš čia bėgu. Kur tu? Aš čia dabar bėgu. Kamulys tenai, aš čia bėgu. Aš pats šitą sprendžiu. Aš jau žinau, kaip yra. O ne tai, kad pasakojo ir negauni atsakymo, ar aš supratau, ar ne. Aš galiu sėdėti anglų kalbos pamokoj, 10 metų ir ne vieno žodžio nesuprantu ir ką aš anglų išmoksiu. Reikia kažkokios tai... Turbūt metodikos, kad žaidėjas pats pajūstų, ką jis nori, pasiginčytų. Aš turėjau 2 rusiukus tokius. Vieninteliai pas mane, jie buvo lietuviškai puikiai šneka. Vienas va, dabar 10 metų kosmoso centre dirbo, buvo užslaptintas. Dabar puikiai lietuviškai šneka. Vaikai visi 4 lietuviškai, nors vaikai nėra buvę Lietuvoje. Tai ateidavo... Tas Makovski ir pas mane, treneri, būkit geras, pažiūrėkit, ar aš teisingai darau. Ne vienas lietuvis nebuvo šitaip. Aš sakau, gal va šitaip, sakau, šitą vat pratymą tu gerai paklausi, sakau, gal šitaip galima gerai. Ačiū, treneri. Tai va čia yra kontaktas ir atsintė man laišką, aš mokau, taip kaip jūs mane mokėt, aš mokau savo vaikus. Ačiū jums, atvežė man tą laišką Lenkijoje, kai aš buvau, Aleksandrasu Kosauskasu. Kaip Lenkai, kaip taip. Jis dėkoja, visas raštas parašytas padėkos, kaip jisai prisimena, kaip daro. Ir sako, norėčiau į Lietuvą grįžti, pasižiūrėti, kaip Kaunas, kaip auklėtiniai, su kuriais sportavau. Ir vat kas įdomiausiai. Tada dabar po 10 minučių ateini ir gauni elektroniką, kiek taškų, kiek atkovotų, taip. Tada elektronika buvo, stovinti prieš jūs. Per 10 minučių aš spėdavo paduoti Sireikai, Kazlauskui, kur kas metė, iš kurios pusės mes daugiausiai gaunam taškų, kur klaidos, kiek atkovotų, kiek šitaip. Aš iš karto po 10 minučių paduodavau. Tiek kam neįdomu. Išskyrus, va čia buvo laida, filmas, nežinau, ekrano bus ar televizijoje, vienintelis žmogus, kuriam įdomu buvo, ką aš ten rašau, nepatikėsit kas. Einikis. Treneri, ką čia parašė, tu tikrai vienu kamuliu aš daugiau paimu. Jam įdomu buvo, kitiem nieko neįdomu, kiek ten jis pelnė, ką jis padarė, kiek laidų. Nu. Tai nežinau tada, kaip kalbėti apie kokias nors taktikas. Ir kitas buvo, nesakysiu pavardės, bėga į tą krepšį, mes tenai sėdim, jis bėga ir Kazlauskas žiūri.
Kazlauskas jam turi parodyti, kur dabar jam bėgti. Tai savo pozicijoje, jeigu pastato į kitą šakį. Nieko. Tai tu esi savo srities meistras. Tai, sako, geras batsuvis tau gali 35 batus padaryti, 45, 50. Arvidui lūžo iš Suomijos atvežtas tas, reiškia, įtvaras plasmasinis. Druskininkos. Sakau, ką daryti? Sulituoti ar ką? Nu, nežinau, ką daryti. Nuėjau pas batsuvis, druskininkos. Kas čia per batai, čia kas čia? Čia ne, čia nieko negalim padaryti. Sakau, vyrai, nu būkit geri, čia Sabonį. O, bet reikėjo iš kart sakyti, padarysim taip pat, sako. Viskas gražiai su kniedėm patvarkė viskas. Tik norėti reikia, iš karto. Tai va, tai ieškot kažką, tai ieškot savo. Vat aš šiandien kalbėjau. Mano, jeigu rekordininkas tarp krepšininkų yra Radvila Rolandas, štangos spaudime, tai mano rekordas nesumuštas. Donas Nelsonas man mokėdavo po 5, po 10 dolerių už metimą. Atvažiuodavo ten į Šiaulius, šitie žiūrovai rėkdavo, Kosauskai, tritaškį. Mano rekordas buvo iš 10-7. O tie mano bendramžiai, kurie, ne bendramžiai, kurie su manim buvo kartu, gali patvirtinti. Iš tritaškių mano rekordas buvo 10-7. Nei vienas panašiai nepadarydavo. Panašiai jau pradėjom žinatelsi šitas stumbrys, bet tai nuo baudos. Aš mesdavau tritaškius iš čia. Iš 10-7. Nu, būčiau pastreniravęs, gal į Gineso knygą būčiau po polio. Kaip nereikia mesti. Klausimų turit? Aš gal paklausiu, vis tiek vat, laikmečius lyginant, kada vat, Žalgirio jaunimą matot, kada daugiau talento būdavo? Tada matydavo, ar dabar? Ir kaip metodikos veikia vat, tą talentą? Nu, seniau gal, nežinau kaip pasakys, daugiau mažiau, bet tų tokių išskirtinių krepšinių pas mus kaip ir daugiau. Ką mes čia, vat, kaip jūs manote? Aš galiu pasakyti taip, mes treniruodavomės rinktinę, Žalgiris, ruošdavomės senoj švyturio salėj prie dabartinio Akropolio. Vasarą ateidavo tenai 5-5, 4-4. Už tai būdavo tritaškininkų konkurse, daugiausiai buvo klaipėdiečių. Ir aš aiškinu, sakau, klausykit, jeigu aš renku, daleiskim, senovinius pinigus, esu numizmatas, tai aš nerenku pirmadienį, trečiadienį nuo 5-7. Aš gyvenu tuom. Aš einu, mėtau, turiu laisvo laiko. Dabar aš čia aiškinu. Vyrai žaidžiam čia. Trečiam aukšte jie gyvena. Kambarį po vieną, 20 kvadratų. Televizorius, šaldytuvas, šitas skalbyklė. Viskas yra. Sakau, jūs iš trečio aukšto nusileidžiat į antrą ir štanginę. Kada norit? Salė, kada norit? Ir dabar mes žaidžiam ir jūsų krepšį, kuris yra 20 metrų nuo tavo lovos, šičia priešai eina, prievartauja tavo motiną, tavo seserį, muša tavo tėvą ir tu stovi nieko nedarai. Tai kovok už savo šitą. Sireika sakė, negali apsiginti, kris po kojom. Turi norėti, turi džiaugtis šitą. Sėdėjom, nu, neužpiks turbūt. Kokia tai proga buvo, pas Arvidą Giraitai. 5 ryto, tik pradeda švysti. Tenai jie po 20 gramų, daugiau nepilno. Išėjo 5 ryto, sakė, trajakais einam persimėsi. Jinai Zarauskas pradavanojo krepšį tokį medinį, iš talentą, Zaras užrašyta. Gerai, tai jeigu nori, pamatysit.
Trajekėlė eina, 5 ryto. Sakant, nu, po 20 gramų išgerus. Eina trajekėlė, jie mėgdavosi, naktim ateidavo. Čia jų darbas, turi mėgti savo darbą. Sako, mylėk savo specialybę ir tau niekad nereikės dirbti. Nu, tai ši čia sąlygos geriausias. Tai motivacija. Manot, kad didžiausias skirtumas yra motivacija dabartinė. Baigėsi dublerių varžybos. Kada dabar treniruoti? Masiulis klausė. Ką? Šiandien žaidžia Žalgiris. Su kuo žaidžia? Dublerį. Geri vaikai, nuostabus vaikai, mandagus, viskas. Šitai. Bet jie bedvasi. Čia tais laikais Žalgirio senoje eina keiksmažodžiai, eina humoras, vienas kitą per dantį traukia tenai. Nu, aš apie einikį čia papasakau. Čia įdomus dalykas buvo. Tai buvo rūbiniai gyvybė kažkokia tai. Kiti žmonės, potėpiai, žinot, kas yra potėpiai? Nuplyšo potėpiai, mano buvo toj salėje tenai štanginiai. Nuplyšęs tas potėpis, toks gabaliukas. Aš tenai siurbdavau pats treniruoklius tepdavau su alyva. Nu, žodžiu, pats atvežiau iš kūros firmos, iš Gargždų. Atvežiau tos netilpo vyrinom, nu, nesvarbu sen viską. Žiūriu, tą gabaliuką paėmė ir įsidėjo savo į koinę Antanas, mano pramintas Anthony Buvis. Jeigu kas žiūrėjo, kada buvo ši čia Žalgirio tas metinės Eurolygos, 9 metais aš atėjau su Buvio uniforma ant švarkaus išdėtas, man padovanojo Miunchene. Jis šitą padėjo ir atėjo išmetė iš šiukšlių dėžę. Sako, aš mačiau, kad tu keliais eini, ši čia tvarkai. Negalim tai palikti. Jo požiūris padarė mūsų šitam menedžeriui. Padarė vakarienę, Mitspovilis buvo. Sako, aš restorane taip nebuvau. Sako, viskas padengta. Nu, jeigu matot mano knygą, kaip aš su juo ėjau į bažnyčią. Galvojau, kad jis neteis. Laukiau, sukinėjosi apie tą soboro įgulos bažnyčią. Nu, nėra, tai nėra. Nu, žiūriu, stovi Antanas bažnyčia. Ir moteriškė, kokių turbūt 85 metų, jinai iš arti tiek nėra mačius juodo žmogaus. O buvęs paėmė ją už rankos ir laiko. Jinai va tokio makim. Bet jie buvo žmonės. Ir iš šunybės padarydavo, ir vėl, bet tai buvo žmonės, kurie nu, savo srityje, tarp kitko šitas ir Buvis, ir Tanoka, vakare varžybos, 5 valandą, taip kaip Džordanas, kaip Petrovičius, 5 valandą ateina padirbėję tonų su treniruokliais ir paskui eina. Tiesa, pamiršo pasakyti, mano pasiekėjas pirmas, aš jam dėkingas esu, 87 metais pas Joaną pradėjom aerobiką. Rolandas buvo pasiekėjęs. Ir su kamuoliais, ir su kimštiniais, ir su ganteliais, ir visa kita. Dabar aš nematau, kad kas daro. O ten puikiai ir muzika, ir ritmas pagaunė vis. Su ganteliukais 0,5 kilogramo Torger Brin kitą dieną rankų nepakėlė. Bet tai kažkas tai įdomaus. Futboliukas ir Tajus, ir Antanas iki tiek sniegė šito teniso kortuose futbolą žaidžia. Dabar ko? Ei, kartu su jais ir nebus hot. Ei, kartu su jais žais. Gerai. Nu tai ką, ačiū labai treneriai. Fantastinė paskaita. Galim bendrą nuotraukėlę visi. Sustojam visi.